tu pasiruošęs irgi? Pasiruošęs. Buvo įkeltas pirmas video į YouTube. Kada tai buvo, anksčiau ar vėliau? Spėčiau, kad vėliau. Po. Ne. Ne, mes tikrai nežinosim, bet prieš. Aš kad spėjau, kad prieš. Labai, kad jau jaunatiškas tas entuziazmas kartais pakiša koją. Lietuva tapo Europos Sąjungos narimi. Anksčiau ar vėliau? Prieš. Atsiminatas? Du antri arba du ketvirti. Du antri. Ketvirti. Microsoft pristatė Windows Vista. Anksčiau ar vėliau? Anksčiau. Anksčiau. Aš vėliau sakyčiau. Gal žinai, bet jis padėkė? Oi, ne. Bet spėčiau apie 2.8 gal? Tomai, šaunuolis. Tai vaikystės. Ai, tai žinai. Tai žinai, tais laikai. Pas mane nebūdo dar kompiuterį, taip. Nu, va, dėl to ir žino aš. Mark Zuckerbergas pasaulį pristatė Facebook. Anksčiau ar vėliau? Vėliau. Nu, turiu atspėti vėliau. Anksčiau? Yra vandens kažkur, nes labai jau. Paminėt gal. Ne, bet aš irgi būčiau sakę, vėl. Pasaulį išvydo pirmasis iPhone. Anksčiau ar vėliau? Vėliau. Anksčiau. Nu, anksčiau. Dabar čia klausyt. Kas pirmas iPhone? Anksčiau. Ne. Labai. Teisingai, dar aš tik žaisdavau 3.30 su gyvatėlė. Teisingai, dėlė. 3.30 telefonas. Tai vėliau. Kaip ir sakiau. Pasaulį išvydo GTA San Andreas. Anksčiau ir vėliau? Sakyčiau, kad anksčiau. Teisingai. Taip ir kitais metais. Indijos populiacija pasiekė 1 milijardą žmonių. Kada tai vyko? Anksčiau ir vėliau? Spėkime. Anksčiau. Teisingai. Tomai, labai šaunuolis Tomas. Mano mokinys, jauniausias mano. Pasaulį išvydo Simsai 2. Anksčiau ir vėliau? Dabar vėliau? Gerai, prašom. Anksčiau! Jėga, atsigaunu. Palaukit. Man pas mane, nu, viskas lėčiau susivaizdžiu. Britney Spears išleido savo hitus One More Time ir Oops, I Did It Again. Anksčiau ir vėliau? Vėliau. Anksčiau. Gal atsimeni metus? Ne, neatsimenu, bet klausydavau, dainuodavau dar. Tikrai atsimenu. Išleista pirmoji The Office legendinio The Office serija. Anksčiau ir vėliau? Aš bandau tikrai spėti, nežinau, bet aš vis laikau už anksčiau. Bingo, anksčiau. Anksčiau. Pasaulį sukrėtė WikiLeaks skandalas. Anksčiau ir vėliau? Vėliau. Bingo. Taip. 2020 metai. Ar žino tokį pastą kaip Burj Khalifa? Ne, čia ne klausimas buvo. Tai klausimas susiję su juo. Burj Khalifa tapo aukščiausiu pasaulio pastatu. Anksčiau ar vėliau? Vėliau. Ar mėgstat klausyti tinklą? Mes kaip radijoje visą laiką beveik dalyvaujam tose žaidimuose važiuodami į treniruotę. Jau visus prizus, jau ten neleidžia net prisiskambinti, blokuoja mūsų. O ten... Klausimas. Buvo patvirtinta oficiali sąvoka podcastas. Anksčiau ir vėliau? Vėliau. Anksčiau. Podcastas toks atrodo nuo iš naujesnių. Kada buvo patvirtinta oficialiai sąvoka bitcoinas? Anksčiau ir vėliau? Vėliau. Taip. Jei! Rankos nepakeitė. Vėliau. Taip, vėliau. Nieko. Tomu, nu. Taip turėjo būti. Taip tarėmės, taip? Taip tarėmės.